Štai jūs matote kelionės nuotraukas, šventyklos, karvės. Jums atrodo, kad čia Tibetas. Ne, tai Indijos nuostabus valgiai. Tai Ladakas. Aš Lehe, čia Dėlio nuotraukos praskrendant. Ir Ladakas, šventyklos. Kelionė yra ne vien įspūdžiai. Kelionė yra gamta, pakilėjimas, jen būsena, dvasia, kalnai, tai metalas, kai išsivalo visą mūsų organizmo energinę sistemą nuo gleivių ir toliau. Labą dieną visiems. Kalbuosi su jumis aš, Dalia Sekmokienė. Kalbuosi apie gyvenimą. Kalbuosi apie kelionę plačiąją prasme. Kas yra kelionė? Kelionė yra kelias, kurį eina žmogus, turėdamas intuicijos dovaną arba vedamas aukštesnių jėgų. Tai yra jo gyvenimo kelias, mes nepasirinkome nei metų, nei šeimos, nei genų. Ir kažkokiu tikslu atėjome šią žemę. O įprasta kelionė žemiška mums padeda gyventi, atneša džiaugsmą ir įkvėpimą, neveltui mes jas taip mėgstame. Kiniečiai sako, kad kelionės padeda įeiti į jan būseną, tai yra įkvėpimo džiaugsmo būseną. Ir mes jas mėgstame. Ir truputį pakalbėsiu apie vieną kelionę, kelionę į Indiją, į Ladaką, į Lehą. Tai jinai man buvo neužmirštama. Apsirengiau indiškais drabužiais, nes tai buvo Indija. Nuostabu. Su draugų grupe, bendramokslių šeima, gydytojais, kinų mediciną mėgstančiai žmonėmis. Mes nuskridome į Dėlį, ten mus priėmė lietuviai ištekėjusi iš Indo, davė nuostabius žuvį, parodė gražiasias Dėlio vietas ir lušnynus truputį. Ir tada mes iškart skridome į Lehą. Tai Ladako sostinė. Ladakas, tai mažasis Tibetas. Ten gyvena žmonės, ne indai. Ten gyvena Tibeto žmonės. Ten tūkstančiai šventyklų, tuoj parodysiu jų nuotraukas, šventyklos, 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 kuriuose mes buvome ir daug vaikų. Sudėjo rankeles, jie mum gėdojo. Pirmiausia, nuskridome į Lehą ir prasidėjo kalnų liga, ne man vienai. Tai yra tikrai galvos didelis skausmas, Lehas 3500 aukščio. Po to pakilome į virš 5000 metrų aukštį. Ir ten reikėjo adaptuotis, nakvom palapinėse adaptavomis. Ir važiavom keturiais džipais ir šalia prarajos, parodysiu nuotraukas. Kažkas tai yra unikalaus. Einame labai sunkiai, pučia vėjas, labai aukštai, 5000. Teko įveikti save, nugalėti tą kalnų lygą, nes vis kilome aukštin ir į aukščiausią pasaulio perėjos. Maistas daugiausia buvo vegetariškas, kai kam tas net pabodo. Žmonių širdingumas. Kai pabuvome įvairiuose kalnuose ir pamatėm tokį nuostabį grožį, kurį reikia tik pajausti ir pamatyti. Norėjau pasakyti, kelionės taip plečia pojūčius, kad jūs net neįsivaizduojate. Kalnų grožis, aš pirmą kartą taip aukštai kalnuose buvau tik iš toli mačiusi Kaukazo kalnus, Krymo kalnus. Mane pakino, nustebino, aš supratau, kas yra ta jan būsena, kas yra skrydis virš bedugnės, kas yra tas šauksmas. Kodėl žmonės veržiasi kalnus ieškodami laimės? Nusileidus į Lehą, pribloškė margumynai, gausa, va, tiesiog esu indiška bliuskute, pasigėrėkite. Nors čia daugiau yra arabiška, kai kas pirko kilimus, kai kas pirko varpelius. O grįžę atgal pabuvome Ajurvedos centre, kur mums atliko įvairias procedūras ir pamatėm irgi nepaprastą grožį, kokia Indija gali būti graži, jo labiau, kad lydėjo dvi nuostabios lietuvės gydės. Susitikome ir kitų lietuvių, kurie savarankiškai atvyksta ieškoti prieskonių. Ajurvedos centre. Labai nuostabu ir buvo nuostabios procedūros, labai smagu. Vienu žodžiu, kelionės, tai pojūčių plėtimas, tai grožis, tai nuostabumas. Aš dabar įdėsiu tą filmą nuotraukų, labai daug prisiuntė man ir draugų nuotraukų. Tai aš net nežinau, kurie mano, kurios draugų nuotraukos, tai už tai atsiprašau už autorystę, tikiu, kad draugai man atleis. Dar visuose savo filmuose rodau nuostabą
kinrožės žiedą, kuris man pražydo. Kelionė yra tai, ko neatsisakytų joks sveikas žmogus. Tai yra nuostabus patyrimas, tai yra pabuvimas visai kitokioje aplinkoje. Man labai buvo sunku aukti eiti į kalnus, bet aš save nugalėjau ir ėjau. Ir mūsų po žmonių gerumas. Pasižiūrėkite vaikų veidus, kaip jie susikaupė gėdą, kiek jie atidavė šilumos ir meilės mums. Mes negalėjome tuo atsistebėti. Yra ir Ajurvedos centro žmonių nuoširdumas. Ir nuostabus vaikų gėdojimas suvirpino mūsų širdis. Ir arbatos gėrimo ritualai kartu su vienuoliais sutvirtino bendrystės jausmą, o gesmė liks mūsų širdise ir mūsų sielose visada. Kaip ir balti, balti šventyklų kupolai. Nuostabu.